have deer stage. Taigi mes turim elnio stadiją. We have goat stage. Mes turim ožio stadiją. And then the third stage is the sheep stage. Ir trečia stadija yra avies stadija. Na ką, tęsiam toliau. Norit sužinoti, kokie jūs stadijai priklausote, elnio, ožio ar avies vis dėlto? Labai įdomu, pasiklausom. Sheep stage. Avies stadija. The Lord is my shepherd. Viešpats mano ganytojas. Mean that I am the Lord's sheep. Tai reiškia, kad aš Viešpaties avis. The Bible says, we are the sheep of his pasture. Sako, mes esam ganyklos avis. So when you see someone. Taigi, kai tu matai kažką. Move from deer stage. Kas pakyla iš elnio stadijos. Goat stage. Ožio stadijos. And now has become a sheep. Ir po to galiausiai pasidaro avis. Sheep are the ones who will listen to the voice. Avis yra tos, kurios klausys balso. Sheep are the ones who follow. Avis yra tos, kurios seks. Sheep follow. Avis seka. They just follow. Jos tiesiog seka. You don't have to drag them. Excuse me. You don't have to pull them. Tu neturi jų traukti. They follow everything. Jie seka viskuo. They listen to everything. Jie klauso visko. They will do anything and everything. Jie darys bet ką ir viską. Štai kokių veikėjų reikia bažnyčioje, kad jie sektų. Tik tais vat nepasako ką. Nepasako, kad sektų vat Dievą dar kažkur, bet kad jie sektų. Bet toliau mes pamatysim, ką turi sekti pagal šitą Richardą. Tai yra labai labai įdomu. Jūs darys viską, ką tu jiems pasakysi. Va čia vat yra įdomu. Vat kokių reikia avių būtent tokiems vat veikėjams. Pasiklausykim toliau, labai įdomu. When by the power of God. Dievo jėga. The members are converted. Dariai yra perkeičiami. To sheep stage. Į avių stadiją. Now you see obedience. Ir dabar tu jau matai paklusnumą. You see a good flow. Tu matai tą gerą tėkmę. You see a good attitude. Tu matai gerą požiūrį. You see your church family forming. Tu matai, kad bažnyčios šeima you see the family forming. Tu matai, kad šeima formuojasi. Because now they are behaving like sheep. Nes dabar jie jau elgiasi kaip avis. I pray that may you have devoted members who behave like sheep. Aš meldžiu, kad jūs turėtumėt pasišvensus narius, kurie elgsis kaip avis. Na va, pasirodo, kad Dievo jėga yra pakeičiamos iš elnio ir ožių stadijos, pakeičiama į būtent paklusnumo avių stadijos. Vat, kaip čia nais labai įdomi. Tai vat, jiems reikia labai pasišventusių žmonių, kurie elgsis kaip avys, bet ne Viešpaties netiesos atžvilgiu, bet būtent jų atžvilgiu. Tai yra jų nepriekaištingų celelę pastoriukų. Vat, mes turime klausyti, nes po to mes, aš dar nepasakosiu, kas toliau, bet tiesiog paklausykime, kaip viskas vienu žodžiu nuo Dievo pereina link jų. Tai yra, jie atsistoja, tai yra, parodo, kad pastoriai tai yra lygiai tas pats, kas yra Dievas. Patys pažiūrėkite. Now in Acts chapter 2 and verse 42, dabar apaštalų darbų 2:42, the Bible says, Biblija sako, Acts 2:42, apaštalų darbų 2:42, it says that. Sako. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship. Čia yra pažodinis. Jie pašventė save nurodymams, kuriuos davė apaštalai ir bendravimui. Other translation says that they devoted themselves to the apostles' teaching and to the fellowship. Va būtent kiti vertimai ir sako, kad jie pašventė save tiem nurodymams, kuriuos davė apaštalai ir jie pavedė save bendravimui. Nu, vat, pasižiūrėkite, kaip gražiai paimta yra vieta, kad reikia paklusti apaštalų mokymui ir taip toliau. Bet, klausom toliau, ką jis toliau kalba. Čia labai įdomi vieta, tiesiog kaip jis ją išvarto link paklusnumo pastoriams. So you see that when we reach sheep stage, taigi tu matai, kad kai mes pasiekiam avies stadiją, we become devoted members. Mes tampam pasišventusiais nariais. You gain devoted members. Tu dabar jau turi pasišventusius narius. And devoted to what?
Ir pasišventė kam? Devoted to the teaching. Jie pasišventė mokymui. Devoted to the apostles' teaching. Pasišventė apaštalų mokymui. To the teaching of the bishop. Vyskupo mokymui. To the teaching of the pastor. Pastoriaus mokymui. Because... Na va, štai jūs ir turite paklusnes aveles, kurios, kaip matome, jos yra paklusnios apaštalų mokymui ir po to deda lygybės ženklą vyskupų mokymui ir pastorių mokymui. Jau Dievo mokymų, sakysim, šito nėra, tai apaštalų mokymas, tai yra Dievo mokymas, viskas tvarkoja, bet po to prilyginamas prie pastoriaus mokymo. Prie kokio pastoriaus? Pasiklausom toliau. Va čia labai įdomu. Ar tai yra taikoma visiems pastoriam, kaip jisai sako, ar čia kažkaip yra vieniem paklusti, kitiem nepaklusti. Klausom. God anoints his pastors for his congregation. Nes Dievas patepa savo pastorius vadovautam susirinkimui. Every pastor is called and anointed by God to feed his congregation. Kiekvienas pastorius yra pašauktas ir pateptas Dievo maitinti surinkimą. O visi išgirdome. Kiekvienas aiškiai pasakė, pastorius yra pašauktas Dievo maitinti bažnyčią. Kiekvienas. Va taip pat. Tau nereikia tikrinti. Tau reikia mąstyti dar kažkur. Kiekvienas. Nesvarbu, meluoja, jis nemeluoja. Jis pašauktas yra Dievo. Apie vilkus, baigtų, kokie vilkai, jie pastoriai. Net nedrįs galvoti. Klausom toliau. The Bible says. Biblia sako. He says that I'll give you pastors according to my heart. Sako, aš duosiu jums ganytojus pagal savo širdį. Who will feed you with knowledge and understanding. Jeremiah 3:15. Čia Jeremijo pranašas, kurie maitins jus su pažinimu. Vėl labai gražiai paimta Biblijos eilutė, įdėta į tarpą, kad čionais, vat, jie maitins pagal savo širdį Dievas duosims, vat, bet nesako, ar reikia tikrinti, ar jie tikrai yra pagal širdį, ar jie yra vilkai. Ne, nieko nereikia. Jis duos, reiškia, kiekvienas yra, turi net nebejoti, yra Dievo pastorius. Nu, bet mesgi tikrai taip turėtų būti, taip Biblijoje yra parašyta. Nu, kaip ir parašyta, bet vat, nedasako jie, nedasako viską iki galo. Vat, jiems nepatogu dasakyti. Kodėl? Klausom toliau. I'll give you pastors. Aš sako, aš duosiu jums pastorių. That is God. I'll give you pastors. Dievas taip kalbėjo, aš duosiu jums pastorių ganytojų. And the pastors will feed you. Ir ganytojai maitins jūs. With knowledge. Pažinimu. And with understanding. Ir supratimu. With knowledge and understanding. Jie maitins jūs su pažinimu ir su... O kaip apie tuos pastorius, kuriuos, sakysim, kurie maitina melu, veidmainystė, šmeištu, apgavimais, išvartimų Biblijų, iškraipimo, kur kalba Paulius, kaip apie tokius, kur jie dingia. Jų kažkaip tai niekur negirdėti, jie apie juos nekalba. Jis aiškiai pasakė šitas Richardas, visi pastoriai yra paskirti Dievu. O aš abejoju. Pratimu. When you have a pastor, kai tu turi pastorių, he feeds you. Jis maitina tave. He feeds. Jis maitina. He keeps feeding. Jis tęsia maitinti. So the members must be devoted to the teaching. Taigi nariai turi būti pasišventę mokymui. Like they were, that they were devoted to the apostles' teaching. Kaip žodyje skaitom, kad jie buvo pasišventę apaštalų mokymui. And to the fellowship. Ir taip pat bendruomeniai. To the church. Bendrystei, bažnyčiai. That's their family. Tai yra jų šeima. That's their home. Tai yra jų namai. That's where they belong. A va taip pat. Visi nariai turi būti pasišventę mokymui. Jie turi vat paklusti pastoriaus mokymui ir net nebejauti. Och, kaip įdomu. Nu va, kaip mato, pasirodo. Apaštalų mokymui, reiškia, pastoriaus mokymas, tai yra lygų apaštalų mokymui. Dar kartą patvirtino. Ir čia yra jų namai, čia yra bendrystė, čia viskas yra tvarkoj. Kaip čia įdomu. Na, klausom, ką jis dar tenais mums pasakys. Tai ten jie priklauso. That's where they live. Ten jie gyvena. That is their home. Tai yra jų namai. So, to achieve devotion, tai kad pasiektumėm tą pasišventimą,
Number one. Numeris vienas. Be a devoted pastor. Būk pasišventęs pastorius. You be a devoted pastor. Tu būk pasišventęs pastorius. That is, you know, devotion. Devotion is a spiritual thing. Yra dvasinis dalykas. It's a spiritual thing that is transmitted to members. Tai yra dvasinis dalykas, kuris yra perduodamas nariams. When members feel that you are devoted to them, they will be devoted to you. Kai nariai jaus, kad tu esi pasišventęs jiems. Na va, kaip įdomu. Atrodo, pradžia tokia įdomi, vat, šitos atkarpos, tai yra, kad pasišventęs pastorius, būk taip toliau ir viskas. Bet pasirodo, pasišventęs tu turi būti ne Dievui, ne tiesai. Bet pasišventęs savo bažnyčios nariams. Kur tai Biblijoje yra pasakyta? Tokio dalyko aš niekur nematau. Pasišvesti žmonėms? Va čia vat ir prasideda įdomumas. Jie pasišves atsiduos tau. Anybody who feels you really love and care about them is likely to love and care for you. Visi, kurie jaus, kad tu iš tikrųjų jį myli ir tau rūpi žmogus, jie tą patį, tu gausi atsaką iš jų tą patį. Sometimes just to even win a member, to get a member to stay and be with you. Kartais netgi vat laimėti vieną narį, kad jisai liktų ir būtų su tavim. That person just needs to feel that you are interested. Tas žmogus tiesiog turi jausti, kad tu jam kad tau rūpi jis. The person just needs to feel that you really love them. Tas asmuo turi iš tiesų mylimas jaustis. That they are really valuable to you. Kad jis iš tikrųjų tau vertingas. Na va, kaip ir matom, vat jeigu tu pasišvesi jiems, tai ir jie pasišves tau. Įsivaizduot, koks pasišventimas. Ne Dievui, ne tiesai, bet žmogus žmogui pasišventimas yra va toks. Nesvarbu tiesa, svarbiausia yra pasišvesti vienas kitam. Meilė, kokie skirtumas, mylėk juos. Nesvarbu, kad jie tenais daro blogus dalykus, mylėk. Nesvarbu, kad ten pastorius kažkokias nesąmonės daro. Mylėk jį, vis tiek viskas tvarkoj, viskas gerai. Jokių problemų nekelk tik tais. Ir viskas. That is how to get devoted members. Štai kaip ugdomi pasišventę nariai. Sometimes people don't know how someone has devoted and committed members. Taigi žmonės, kurie nežino, kaip turėti pasišventusių, atsidavusių narių. It is by you, the pastor, being a devoted pastor. Atsakymas yra tai, kad tu pastorius turi būti atsidavęs pasišventęs pastorius. Show devotion and you will reap devotion. Parodyk atsidavimą ir tu pjausi atsidavimą. Show love and you will reap love. Parodyk meilę ir tu pjausi meilę. Show commitment and you will reap commitment. Parodyk atsidavimą ir tu pjausi atsidavimą. Kaip matome, šitoje visoje atkarpoje niekur neminima atsidavimas Dievui. Paklusimas tiesai niekur neminima. Tu turi būti pasišvesti būtent tai bendruomenėje, kaip ir bendruomenėje turi pasišvesti tau. Dievas čionais neegzistuoja. Tai vat ir klausimas, ar tai yra Dievo bažnyčia, ar tiesiog žmogiška organizacija. You behave like you don't care. Bet kai tu elgiesi taip, kad tarsi tau nerūpėtų. You know pastors of mega churches. Žinot, mega bažnyčių pastoriai. They preach in their churches every Sunday. Jie pamokslauja savo bažnyčiose kiekvieną sekmadienį. They don't have guests coming all the time. Jie neturi svečių visą laiką atvykstančių. And then they preach once in a while. Ir tada kurie kartais pamokslauja. They feed their members. Jie maitina savo they narius. They feed their members. Jie maitina narius. I mean, I know of pastors who have large churches. Aš žinau pastorius, kurie turi dideles bažnyčias. They hardly ever miss a Sunday. Jie retai kada praleidžia sekmadienį. No, they don't miss a Sunday. Ne, tu nepraleidi sekmadienio. They feed their members. Jie maitina savo narius. They are there every Sunday. Jie ten kiekvieną sekmadienį. Because God has given you a message for your members. Nes Dievas duoda tau žinę savo nariams. Koks įdomus pavyzdys, automatiškai yra mega bažnyčios. Štai kokie jų yra tikslai. Tai yra mega bažnyčios. Tai yra pavyzdžiai mega bažnyčios. Tai reiškia, kodėl jie turi tokias. Ir taip toliau. Tai reiškia, jie nukreipia, kad mega bažnyčios yra labai gerai. Jie nepasako, kad kur du ar trys ten yra aš tarp jų. Ne, reikia mega bažnyčios, reikia evangelizuoti, reikia būti kokiais tvirtais. Ir kodėl? Todėl, kad jie pastoviai maitina. Nesvarbu, kuo jie maitina, bet svarbiausia, kad jie maitina. O maitina jie, kaip mes žinom, visos tos mega bažnyčios, jie maitina melais.
veidmainystėm, atgailai tenais nieko nereikia, ten tiesiog labai viskas patogu, žmogiškai, tai va, kūniškumui žmogiškam patogu. Tai vat jie vat tuo vat ir maitina tuos žmonės, todėl jie ten pasilieka, ten nieks nereikalauja iš jų sekti tiesą, todėl jie ten ir sėdi. O jie vat rodo pavyzdį šitas Richardas, kad vat reikia vat taip elgtis, jie atsidavę, jie kiekvieną sekmadienį pamokslauja, nes jiems Dievas duoda kiekvieną sekmadienį. Uch, tu kokie, bet kada paklausai jų, ten iš vis nėra Dievo žodžio. Bet jie sako, tai yra Dievo žodis. Nu, bet jeigu jie sako, tai jie žino. You are always up and around and running. Ir kai tu visą laiką čia kažkur bėgi ir lakstai. Your church can scatter. Jeigu tu lakstai, tai šiandien tai ten tavo bažnyčia gali išsisklaidyti. You have to be devoted. Tu turi būti atsidavęs. And feed your members. Ir maitin savo narius. Give them the message God has given to you. Duok jam žinę, kurią Dievas tau davė. Let the message be consistent. Tegul žinia būna tvirta, pastovi. Na va, visiems aišku, ta žinia turi būti pastovi. Turi pastovi kalti ir kalti į galvą tas pačias vienu žodžiu tiesas, kaip tu turi paklusti, koks tu turi būti vienu žodžiu mylintis ir taip toliau. Bet apie tiesą kalbėti jiems yra nepatogu. Jie moka išvartyti ir čia irgi labai yra gražiai išvartyta Biblija, be jokių problemų, tam, kad jūs paklūstumėt jiems, kad jūs nesštumėt dešimtinės, nes, nu, jeigu neneša dešimtinės, kaip ir matėm praeitam video, jūs prilyginamas prie paleistųjų, ištvirkelių, alkoholikų, vagių ir taip toliau. Reiškia, jūs neneša dešimtinės, jūs eisite į pragarą. Siaubas, siaubas. Taigi, pasiklausom dar vieną tokią atkarpą, činais iš karto po to jisai dar toliau labai daug įdomių dalykų kalba. Tu turi būti atsidavęs. And feed your members. Ir maitin savo narius. Give them the message God has given to you. Duok jam žinę, kurią Dievas tau davė. Let the message be consistent. Tegul žinia būna tvirta, pastovi. The second thing in devotion. Antras dalykas atsidavime. Is say positive things about the church. Kalbėk teigiamai apie savo bažnyčią. Yes, say positive things about the church. Sakyk pozityvius dalykus apie bažnyčią. Don't criticize the church. Nekritikuok bažnyčios. Don't criticize pastors in the church. Nekritikuok pastorių bažnyčioje. Don't criticize church workers. Nekritikuok bažnyčios darbininkų. Say nice things about the church. Sakyk gražius dalykus apie bažnyčią. Tell your members your church is the best place to be on a Sunday. Sakyk savo nariams kitiem, kad sekmadienis pati geriausia vieta būtų šitoje mano bažnyčioje. There's nowhere better you can be on a Sunday than to be in the church. Nėra geresnės vietos, kur šioje žemėje būti sekmadienį kaip bažnyčioje. Say positive things about the church. Kalbėk pozityviai apie bažnyčią. Na va. Kaip ir mes girdime, antras punktas yra kalbėk teigiamai apie savo bažnyčią, apie savo pastorių, apie savo bažnyčios darbininkus. Tik tais pozityviai. Nesvarbu, kas ten vyksta, kas ten darosi, gali ten būti patys blogiausi dalykai, bet tu turi kalbėti pozityviai. Tiesa eliminuojama, tiesiog išmetama lau. Mes Biblijoje to nematom. Mes matome, sakysim, kad Petras truputėlį nusidėjo, pats apaštalas, apaštalų apaštalas nusidėjo. Ir Paulius, kuris buvo nevertas apaštalo, kaip jisai vadina, jisai jį sudraudžia. Jis jam pasako, nu, negražu taip, Petrai. Bet pasirodo, ne taip reikėjo Pauliui. Pagal šitą Richardą reikėjo nieko nematyti, sakyti, koks tu šaunus, Petrai. Va, tu vieną dieną būni su apipjaustytais, kitą dieną jau žiūrėk su pagonimis, tu veidmainiauji labai šauniai, vienu žodžiu, tu šaunus, Petrai, tu geras ir mes taip elgsimės, mes viską sakysim, nesvarbu, kas vyksta, mes sakome, pas mus gerai, pas mus sekmadienis, pas mus yra nuostabu ir gera. Absurdas, visiškas. Įsivaizduokit, jokio briedo, tai yra kažkokia tai pozityvo organizacija, bažnyčia net neapsiverčia liežuvis pasakyti.
Don't say if you like you can come, if you don't like you can go. Tu nesakyk, jeigu tu nori, ateik, jeigu nenori, eik. No, tell them that I want you to come. Ne, sakyk, aš noriu, kad tu ateitum. Tell them I'll see you next Sunday. Pasakyk žmogui šalia savęs, ateik, aš lauksiu kitą sekmantą tavęs. Say beautiful things about the church. Sakyk gražius dalykus apie bažnyčią. Number 3, say positive things about the pastors. Numeris 3, teigiamai atsiliepk apie pastorius. When you are talking about your associate pastors and other pastors in the church, kai tu kalbi apie savo kitus patarnaujančius pastorius ir kitus narius bažnyčioje, say positive things about the pastors. Kalbėk teigiamai apie pastorius. Štai nuo ko prasideda paklusnumas būtent. Tai yra kalbėk pozityviai apie pastorius. Nesvarbu, ką jisai daro, ką jisai šneka, ką jisai, nežinau, kažkokias nesąmonės daro ir taip toliau. Kalbėk tik pozityviai. Jokių, kad jisai blogai kažką sako, nedrįsk sakyti. Ir mes jums pamatysim, jis dar pasirėms dar vieną vietą. Labai įdomia vieta iš Senojo testamento apie Dovydą. Kažkokie nesąmonė. Tai reiškia, kaip tada suprasti, reiškia, jisai gali daryti, ką nori, o mes turime vis tiek sakyti, o, vis tiek gerai, o, koks šaunolis mūsų pastorius, o, koks geras pastorius, ne, visai turime būti pozityvus, šventė. Atleiskit, nu, bet tai yra idiotizmas, tai yra kažkokis zombiavimas žmonių. The pastors are anointed. Saky, kaip tavo pastoriai yra patepti. How the pastors are powerful. Kiti pastoriai galingi. How the pastors are good people. Kaip jie yra geri žmonės. And members, you also say positive things about their pastors. Ir aišku, nariai irgi taip pat sakykit teigiamus dalykus apie pastorius. Talk about your pastors in a nice way. Kalbėkite apie pastorių maloniai. Even you, the pastor, whoever your former pastor was, your father in the ministry, say nice things about him to the congregation. Netgi tu, pastoriau, kuris esi buvęs po kito pastoriaus kažkada valdžia, atsiliep gerai apie savo buvus pastorius. Nu va, kaip matome. Pastorius pas juos yra šventa karvė. Apie jį galima šnekėti tik tais gerai arba nieko. Kaip sako lietuviai, kaip apie mirusį, vat. O kad jie būtų mirusiai, kaip ir mirtų savo, bet jie nesiruošia mirti savo. Kaip matome, nesvarbu, ką jie darys, tu turi kalbėti vis tiek tvarkingai, gerai, kad jis yra nuostabus, kad jis yra wow. Nu, vienu žodžiu, pastatyk jį į Dievo vietą prieš save ir būsi labai geras, padorus bendruomenės narys, ir tave irgi mylės, vienu žodžiu, būsi paklusni, avelį. Vienu žodžiu, užmerk akis prieš blogį. Būk geras. Nepasakyk, kad pastorius blogai pamokslauja. Kad jisai išvarto žodį, kad jisai veidmainiauja. Nu, kad jisai šitą, nu, daro visokias kitokias nesąmonės, vagia pinigus. Ir taip toliau. Nesakyk. Sakyk, ne, mūsų pastorius pats geriausias, pats šauniausias. Ne, jisai pats geriausias. Va taip at reikia. Supratot? Avys. You say negative things about your father. Jeigu tu kalbi negatyviai apie savo tėvus. Your members are learning. Tavo nariai mokosi. They are learning how to attack fathers. Jie mokosi, kaip pulti tėvus. They are learning how to attack pastors. Jie mokosi, kaip pulti pastorius. So you may think you are attacking your father. Taigi tu manai, kad tu puoli savo tėvą. But you are teaching them how to attack you. Bet iš tikrųjų tu mokai žmonės, kaip pulti tave. So say good things about pastors. Taigi teigiamai kalbėk apie pastorius. Na va. Kai tu drįsti pulti pastorius, jis tau tėvas, o jeigu jis prieš tu tėvą pulsi, tai nupulsi, vaikeli, nupulsi, nedrįsk, kalbėk vis tik pozityviai, kam yra pasakyto? Klausyk, kas yra sakoma. Pozityviai, švelniai, gražiai, maloniai. Visą laiką būk besišypsantis ir malonus ir geras ir kalbėk tik pozityviai. Nu toks. Prietranka.
Members should say good things about you, the pastor. Nariai turi kalbėti apie tave, pastorių, gerai. And you to say good things about your pastor. Bet tu taip pat turi kalbėti teigiamą apie savo pastorius. Even if your church is bigger than your pastor. Net jeigu tavo bažnyčia didesnė už tavo pastorių. Say good things about your pastor. Sakyk gerai, kalbėk gerai apie savo pastorių. Dar kartą jums sakau. Gerai tai reiškia tik tais gerai. Ir nedrįskit nė vieno žodžio blogai sakyti. Kaip ir aš nekalbu apie savo, taip ir jūs nekalbėkit, tik tais pozityviai. Pozityviai. O dabar įdomioji dalis. Apie tą vat rašto vietą, kurią jie paėmė ir pagrindžia tipo, kad visi turi tik tais pozityviai kalbėti ir nieko daugiau. No, when Saul žinot, kaip Saulius was chasing David to kill him. Vijosi Dovydą, kad jį nužudytų. And David had the opportunity to kill Saul. Ir Dovydas turėjo galimybę užmušti Saulių. The Bible says. Biblija sako. That the people who were with him. Kad žmonės, kurie buvo su juo. Said to him that God has delivered this man to you. Sakė jam, kad Dievas atidavė šitą žmogų į tavo rankas. You see, that day he taught the people around him. Ir žinot, tą dieną jisai mokė žmonės aplink save. That you don't kill the anointed. Kad tu nežudai pateptojo. You don't touch the anointed. Tu He quoted a verse to them. Ir jis juos pamokė. Touch not my anointed. Ir jis pacitavo jam raštą, kad nelies mano pateptojo. No matter what Saul had become. Nesvarbu, kuo jisai taps ir kas No matter how demonized Saul had become. Nesvarbu, koks Saulius tapo demonizuotas. No matter how far Saul had deviated. Nesvarbu, kaip Saulius pralaimėjo savo gyvenimą. He taught everybody around him. Dovydas mokė visus savo gyvenime. That this one is called the anointed. Kad tas vienas yra vadinamas pateptuoju. The oil of the spirit has been poured on him. Kad dvasios aliejus buvo išlietas ant jo. There's an anointing on his life. Yra patepimas ant jo gyvenimo. Even though he's made mistakes. Netgi jeigu jis daro klaidas. Even though... Na vat. Paimta labai graži rašto vieta, tai yra, sakysim, kad... Ir mes negalim prieštrauti tam, taip, Dovydas taip elgėsi su Sauliumi ir taip toliau. Bet iškyla klausimas, o kaip nustatyti, kuris yra iš jų dabar va, šiais laikais yra pateptas kaip Saulius? Šitas, Richardas, Tauras Janutėnas, ar ten sėdintys kiti pastoriukai salėje, kurie ten yra patepti. Aš pakol kas Lietuvoje tokių, atsakysim, iš tų žvaigždėtų pastoriukų, nu, aš nematau nei pas vieną patepimą, kodėl aš turiu paklusti jiems ir matydamas jų nuodėmes tylėti ir vadinti tai klaidomis, kaip jisai įvardina, jeigu klaidas daro. O jeigu nuodėmes daro, kas tada? Jie taigi daro nuodėmes, jie specialiai daro nuodėmes, dabar ir pavyzdžiui, visas šitas pamokslas yra visiška nuodėmė. Tai kodėl aš Ar kažkas kitas turime paklusti jiems ir sakyti vis tiek, kokie jie nuostabūs, kokie jie geri, kokį nuostabų vyskupą atvežė mums tauriukas. Ui, taurai, koks tu nuostabus, koks tu geras. Jo, žinant daug dalykų apie juos ir ką jie darė ir kaip jie darė, nu, ir ką jie iki šiol daro, nu, tu negali to pasakyti. Tai kodėl imamos tos vietos Biblijos, kurios visiškai Ne apie tai kalbama. Naujajam testamente visiškai nėra tokių dalykų. Kaip mes galime su nuodėme įeiti pas viešpatį? Mes negalime įeiti pas viešpatį, niekaip. O jisai mus mokina, kad nesvarbu, kad jie daro nuodėmes, jie vadina jie tai klaidas, klaidomis, bet vis tie. Mes negalime įeiti, mes neturime teisės daryti nuodėmes, ir ypač pastoriai, ar tenais apaštalai, ar dar kažkas, tai kurie, sakysim, yra pavyzdys, Viešpatys, tiesos nešėjai, jie užmerkit akis, užmerkit. Taip kalba tik tais vilkai, apgavikai, kurie netėjo per duris, bet atėjo per langus. Ir šitas atėjo tikrai per langą. Ir jį įleido ne bet kas, o įleido Tauras Janutėnas.
though he's made terrible mistakes. Netgi jeigu daro siaubingas klaidas. You don't touch the Lord's anointed. Tu tiesiog nelieti pateptojo. So you know David's story? Taigi jūs žinote Davido istoriją. He committed adultery. Jis įvykdė svetimavimą, pažįstė. He murdered his main associates. Jis nužudė savo asistentus. His son attacked him. Jo sūnus užpuolė jį. His son killed his other son. Jo sūnus nužudė kitą jo sūnų. His son raped one of the sisters. Jos vienas sūnus išprievartavo vieną iš seserų. I mean, there was trouble in David's family. Davido šeimoj buvo problemų. But nobody ever touched David. Bet niekada niekas nepalietė Davido. They didn't criticize him. Jie nekritikavo jo. They didn't leave him. Jie nepaliko jo. They didn't overthrow him. Jie nenumetė jo. They didn't do anything to him. Jie nieko jam nepadarė. Because he had taught them. Nes jis išmokė juos. That you don't touch the Lord's anointed. Kad tu nelieti Dievo pateptojo. Even though the mistakes are there. Netgi jeigu pasirodo klaidos. Even though the problems are there. Netgi jeigu problemos yra. You don't touch the Lord's anointed. Tu nelieti Viešpaties pateptojo. When you teach your people. Kai tu mokai savo žmones. To attack pastors. Atakuoti, pulti pastorius. To attack ministers. Pulti tarnautojus. To attack people of God. Pulti Dievo žmonės. Even if you have the evidence. Netgi jeigu tu turi įrodymus teisingus. When you teach them to attack. Kai tu mokai juos pulti. You are teaching them to attack you. Tu mokai juos pulti tave. You are teaching them that you are also nobody. Tu mokai pulti kitus. So you see the slightest opportunity they have. Ir tu tada galiausiai išlis bent menkiausia galimybė. They will attack you. Jie pradės pulti tave. Because you have taught them to attack others. Nes tu jam kalbėk, kaip pulti. So say positive things about pastors. Taigi kalbėk teigiamai apie pastorius. Tai vat, jie labai įdomią vietą. Aš jau šitą vietą girdžiu iš vieno savo tikrai artimo žmogaus. Seniai aš girdėjau šitą vietą. Kad jie ima ir bando pateisinti būtent, kad negalima prie pastorių lysti. Bet įdomiausia tai, kad jis kalba apie pateptus žmonės. Patepti žmonės, kas yra patepimas, jisai neišaiškina eilinį kartą vėlgi. Terminai niekada nėra, niekur pas juos yra aiškinami. Jie pasiskyrė save pastorius, reiškia, tu jau esi pateptas. Pateptas tai yra tas, kuris seka tiesa, kuris neatsižvelgia į asmenis, į jokius, į savo bažinčiokus, į savo tėvus, mamas, vaikus, jam yra sekimas paskui tiesą. Taip kaip ir darė Kristus. Jis to, šitas Richardas, nemokina. Todėl labai labai paprasta vilkui tapti pateptam. Jis yra vilkas, kuris pasiskyrė save pastorium, ar kitas vilkas jį paskyrė pastorium, ir po to jau jie jau tampa patepti Dievo žmonės. Ir tu neturi teisės nieko apie juos sakyti, tik tais gera. Nes vat pasižiūrėk, Dovydas taip darė vat su Sauliu. Bet Naujajam Testamente mes to nematom. Naujajam Testamente mes matome, kad nepasilikite nuodėmėje, nedarykite nuodėmių. Netgi ir didelės klaidos, jie vis tiek įvardina kaip klaidas. Ne nuodėmę, bet kaip klaidas. Va čia įdomu, vėlgi, nuodėmę nustumę, bet įvardina kaip klaida. Nu čia netyčiukas toksai, vienu žodžiu. Bet tai yra absurdas. Tai yra didžiulis, didžiulis melas, kokį neša šitas veikėjas. Ir taurai, taurai, gėda tau. Siūsti tokius žmonės. Ir tu galvoji, kad nieks nepastebės, vat, kad apgaudinėsit žmonės. Ir tu nori, kad paklūstų tau. Tugi ne Dievas tau. Tu jo nebuvai ir nebūsi. Tau iki jo, supranti, šitoje vietoje dar daug laukų reikia. Vat. Žmonės, mėlėjai, nepakluski tokiems veikėjams. Jokiais būdais. Jie apgaudinė, jie yra vilkai, jie nėra patepti. Yra patepti vilkai. Jie yra šėtono tarnai, bet tikrai yra ne Dievo tarnai. Ir daug yra Biblijos vietų, kur mes matome, kad mes turime sakyti tiesą, kalbėti tiesą. Ir jeigu mes matom, kad yra blogai, ypač geras pavyzdys, tai yra Pauliaus su Petru, kurį aš jau minėjau, nu nepatylėjo jisai. Pasižiūrėkite, netgi Paulius, kada vienas iš
tų, kurie sekė jį, jį ir Barnabą, kaip jisai Motiejus atrodo, ar kaip, tai vat jisai su jais nevaikščio, jis automatiškai Paulius pasišiaušė, susipyko su Barnabu netgi šitoje vietoje. Vien dėl to, kad nesekė, nėjo su jais ir neevangelizavo. O čia dabar kas? O čia dabar turi tylėti, nes tai yra pastorius, nieko nematyti, užsimetę akis, nieko negirdėti, nieko nesakyti. Absurdas. Va čia naisvat yra jų noras, kad jūs paklūstumėt žmogui. Žmogų pastatytumėt į Dievo vietą. Nedarykite to niekada. Bėkite iš jų kuo toliau. Nėra tokios bažnyčios. Nesielgė taip Jėzus, nesielgė taip apaštalai. Skaitykit Bibliją, pasižiūrėkit. Tai yra melas. Melas, melas ir dar kartą melas. Jūs ne vergai. Jie nori, kad jūs būtumėte vergai, bet jūs esate laisvėjai. Jūs laisvi kalbėti tiesą, mylėti tiesoje, o ne vergauti jiems. Būkit palaiminti.